Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Kovo 8-ąją pirmiausiai pajaučia gėlių pardavėjos. Tarptautinės moters dienos proga Marijampolė pražydo gėlėmis. Kraštėtis menininkas Bronius Leonavičius pristato Vilniaus legendas. Marijampolės gėlių turgelyje šiandien nuo ryto sukinėjosi vyrai. Pardavėjos džiaugėsi prekyba, o gėlėmis nešini vyriškiai tvirtino, kad kovo 8-ąją moteris pasveikinti ir pagerbti būtina. Daugumą švenčių turbūt pirmiausiai pajaučia gėlių pardavėjai, ypač kovo 8-ąją. Ir šiemet gėlių turgelyje prekiaujančios moterys nesiskundė. Anot jų, moters diena Marijampolėje nepamiršta šventė. Šią dieną, kaip nei viena kita, pagrindiniai gėlių pirkėjai – vyrai. Tai faktiškai vien vyrai. Mamytės perka nebent leliukam, kur neša į mokyklą. Į darželius. O šiaip visiškai vyrai. Jaučiasi jau vakar iš vakarų pirkinėjo po truputį vyrai. Nori pasveikinti moteris, kai kurie derasi, kai kurie perka, svarbu, kad tik gražiau ir geriau. Visokių yra. Perkam ir darbe, ir nedarbe, ir mama, ir visom kitom moteriam. Tarptautinė diena, tarptautinė moteris diena, todėl ir sveikina, visas pasaulis sveikina. Jau vienas iki visas pasaulis sveikina, tai ir mes turim sveikinti. Čia nuo senų laikų tradicija tokia. Reikia pasveikinti, tokia graži diena šiandien. Ką sveikinat, daug moterų, sakot? Nu, tai žinot, visas kaiminkas, žmona pirmiausia. Pavasaris atėjo, tai reikia kažkaip taip pasidžiaugti ir pradžiuginti moterį. Moterys tai yra moterys, jau visą laiką gėlės gražu. Tradicinės kovo 8-osios gėlės tulpės, pasak pardavėjų, šią dieną kainuoja tiek pat, kiek visada. Pasveikinti brangią moterį nereikia nei euro. Viena tulpė kainuoja nuo 60 iki 80 centų. Daug pirko, tai šiandien papuolė tik vienas už 30 eurų didelę gražią puokštę padarėm, tai buvo išlikų labai patenkintas. Ir matyti ypatingai mylintis moterį. O šiaip daugiau po vieną tulpytą, ar ne? Bet... Vieną po tris, kad kurie perka vyrai moterim pasveikyti į darbą, tai tie daug po vieną perka. Visokių yra. Įprastai daugumoj po tris, mamytės perka po vieną, nu, vaikiukam. O paskui dar turim ypatingų įsakymų, ten rišam, makaluojam, miksus visokus. Žodžiu, vyrai moterų nepamiršta kovo 8-ąją. Ne, turim ir nuo ryto tokių labai gerų klientų, kai pirko gėlytes ir pasirodo, kad ten buvo ir mum. Buvom nepamirštos pasveikytos. Gausiai tarp gėlių besisukinėjantys vyriškiai vieningai tvirtino, kad tokia proga moteris pagerbti ir pasveikinti būtina. Tokią dieną jau reikia sveikinti, nu, kai jau nu, po sena tradicija. Tokia šventė jau turim savo pareigas atlikti. Na, moterys yra nuostabios, tiesiog jas reikia apdaunoti gėlėmis, manau. Jau to nusipelni. Jaučiasi matyt šypsena graži viską. Moteris taip, kad labai malonu pasveikyti, ne taip jau dažnai mes šiai sveikinam. Daugiau gražumo į gyvenimą, daugiau, kaip sakyt, linksmybių, daugiau šviesumo, kaip sakyt, daugiau, visko daugiau. Kada dovanoji gėlės moteriai, jinai šypsosi. Moteris yra moteris, ją reikia vis laiką sveikyti, ne tik tai kovo 8-osios proga. Nuostabi diena, sūnus iš pat ryto atnešė didžiulę puokštę, pasveikinu, mergaitės iš Anglijos, visi žentai, labai smagu, labai, labai gera diena, labai smagu. Šiandien Marijampolė pražydo tulpėmis, jas tradiciškai moterims ir merginoms dovanojo socialdemokratai. Tarptautinės moters dienos proga Marijampolietės gėlių gavo ne tik nuo draugų, vyrų ir kolegų. Per pietus tulpėmis pražydo Jono Basanavičiaus aikštė. Jo daug metų kovo 8-ąją socialdemokratų partijos nariai Marijampolės dailiosios lyties atstoves pradžiugina gėlėmis. Ne vėl tai iš tikrųjų kaip socialdemokratai mes tą minim, nes ne tik tai
pirma pavasario šventė turbūt moterim, bet ir ta kita tikroji yra tos datos, reiškiasi, reikšmė, kad vis tik moterų ir vyrų tos lygios galimybės yra daugiau teorinės nei praktiškas. Tai mes taip sveikinam, tas moteris norim jom pasakyti, kad padėkoti jom ir atsiprašyti už tai, kad kaip vyrai ypatingai, kad vis dar ta mūsų visuomenė nėra lygi ir darbo užmokestis vyrų ir moterų nėra lygus ir kitų problemų yra. Ką vyrai darysit, kad iš tikrųjų tos nelygybės mažėtų? Visų pirma, tai reikia stiprių moterų. Tiek politikoje, tiek atskiruose darbuose reikia, kad moterys irgi drąsiai. Moterų vieta nėra nei virtuvėje, nei namuose. Moterys turi būti lygiai tokios pačios lyderės, įmonių vadovės, politikės, merės, ką dabar turim, prezidentės, ką dabar valstybė mūsų turim. Tai aš manau, kad mes esam geram kelyje, tik tai nereikia užmigti ant laurų ir dar yra ką taisyti. Pavasario alsuojanti tarptautinė moters diena pradėta minėti po to, kai 1910 metais kovo 8-ąją tarptautinėje konferencijoje aktyvi moterų teisių gynėja Klara Cetkin pasiūlė kasmet vieną dieną skirti dėmesio dailiosios lyties atstovių kovai už laisvę ir lygias teises. Galbūt moterim pačiom trūksta savo iniciatyvos, aš manyčiau. Dirbame, atrodo, stengiamės ir turim tikrai aplinkui labai daug moterų, labai iniciatyvių ir puikiai nusiteikusių, darbingų, pasiekusių daug gerų rezultatų. Man atrodo, šiuo metu visada jie yra jau lygus šiais laikais ir negalima įskirti nei moters, nei vyro. Manau, čia problemus nėra. Nėra problemus. Viskas tvarko su vyrais, vyrai myli moteris, mes mylim vyrus. Solidarumo, gal mums visiems biškį trūksta. Tiek tarp moterų, tiek tarp vyrų. Bet malonu, kaip prisimenu tai. Ir nesakyčiau, kad čia reikėtų tai raudonąją šventę susireikšmį. O moteriška diena. Kovo 8-osios proga pagerbtos moterys džiaugiasi vyrų dėmesiu ir gražia pavasario švente. Bet kieno dėmesys jis smagu, kaip rodomas yra, o kai vyru tuo labiau. Mano vyras jau mane vakar pasveikino. Svarbi, kaip dar kai gėlių gauni, tai iš vis jau svarbi ta šventė. Nors viena dar tokia yra, kad kažkas atsimena. Socialdemokratai tarptautinės moters dienos proga tulpių žiedais pradžiugino per kelis šimtus Marijampolės moterų ir merginų. Marijampolės kultūros centre atidaryta kultūros ir meno premijos laureato kraštiečio dailininko Broniaus Leonavičiaus paroda Vilniaus legendos. Brandi menininko kūryba besireiškianti grafikos, tapybos, kaligrafijos, plakato, knygų dizaino srityse yra unikalus lietuvių dailės palikimas. Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje atidaryta daug apdovanojimų ir premijų pelniusio dailininko Broniaus Leonavičiaus paroda Vilniaus legendos. Tai unikalių paveikslų ciklas alsuojantis precizišką istorinių vaizdų, šriftų ir spalvų orkestruotę, atveriantis beribius baltiškosios istorijos klodus, apipintus sakmėmis ir legendomis. Parodoje pristatomos keturios legendos – Siaubūnas, Geležinis vilkas, Lizdeika ir Vilniaus įkūrimas. Tos legendos viena kita papildo. Nu, čia yra dar ale toks majestotinis anspaudas, atskirai Gedimino ten su tam tikrais užrašais. Ištraukos ir šitie aplink kaligrafinis raštas ir ištraukos iš legendų. Mano tokie keturi atramos taškai pagrindiniai yra mano kūryboje. Tai gamta, istorija ir mitologija. Mitologija ir kaligrafija. Kaligrafija su raštu ir su įvairiom poligrafinėm priemonėm. Menininkas pasakojo, jo kurti darbų ciklą – tai savotiškas maratonas ir tam reikia laiko. Jeigu negali išsėdėti, tai niekur nebus. Esi tiesiog prikaltas prie stalo, molberto ir kėdės. Kadangi gyvendamas mieste turėjau nuolatinį darbą, kurdavau naktimis. Būdavo, kad kūrybinis procesas užtrukdavo iki paryčių. Bet tiesą sakant, labiausiai patinka kurti kaime, ten tvyro ramybė ir supa gamta. Pasakojo dailininkas. Bronius Leonavičius žinomas knygų iliustratorius. Per 40 metų dirbdamas Vagos, Vyturio, Minties, Mokslo leidyklose apipavidalino ir iliustravo per 150 leidinių.
Leonavičius gimė Vištytyje. Grafiko teigimu, aplinka, kurioje jis augo, formavo jį kaip asmenybę. O kūryba užkoduota genuose. Ne šeši jo dėdės buvo amatininkai. Menininkas yra baigęs Kauno Stepo Žuko taikomosios dalies mokyklą. Jis buvo Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinės grupės ir sąjūdžio Seimo narys. Nuo 1964 Lietuvos dailininkų sąjungos narys. Grafikas yra pelnęs 40 apdovanojimų. Iš jų 6 valstybinius. Broniaus Leonavičiaus parodą Vilniaus legendos galite apžiūrėti iki balandžio 14 dienos. Marijampolės meno mokykloje artėjantį kovo 11 paminėta renginiu Lietuvybės šaukliai dainos ir žodžio skambesį. Šventinėme koncerte prisiminti ryškiausi šimtmečio menininkai ir jų sukurti darbai. Šventinį koncertą pradėjo meno mokyklos pedagogas birbynės virtuozas Darius Klišys ir mokytojos Daivos Vosėlinės vadovaujamos jaunusios kanklininkės. Šie atlikėjai pasirinkti neatsitiktinai. Jų kanklis ir birbynė – mūsų tautiškumo simboliai. Šio koncerto sumanytoja Daiva Radzevičienė mano, kad šalies istoriją galima papasakoti ne tik istoriniais pranešimais. Kaip ir dera, meno mokykloje istorija iliustruota muzika ir dailiais kūriniais. Juk didelį indėlį Lietuvos valstybės kūrime padarė menininkai, švietę žmonės, savo kūriniai žadinę nepriklausomybės siekį, skatinę patriotinius jausmus. Šventinėme koncerte Marijampolės meno mokykloje prisiminti ryškiausi šimtmečio menininkai jų sukurti darbai. Savo kūryboje išreiškė pačius tauriausius tautos siekius, idėjas ir be abejo tai buvo labai drąsu. Nes jeigu pažiūrėsim 20 amžiaus pradžią, tik panaikinus spaudą, pirmieji šaltiniai, pirmieji gyvybės tos nešėjai, tai ir buvo Juozas Naujalis, kuris įsteigė ir pirmąjį lietuvišką knygyną Kaune 1905-aisiais, vėliau šiek tiek privačią mokyklą, kuri peraugo į šiandieninę Juozo Gruodžio konservatoriją ir be abejo, ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, Česlovas Asnauskas, Maironis, mūsų poetai dainiai nuo seno savo darbo ir tos dvasios stiprybę įkvėpė ne vieną kartą. Koncerto svečias Česlovo Sasnausko choras vadovaujamas Mindaugo Radzevičiaus. Jis atliko žymiausių Lietuvos šimtmečio kompozitorių kūrinius. Gimnazijos bendruomenė svarbiausiams valstybės šventėms skyrė neįlinį renginį. Jame Lietuvos nueitas kelias nuo valstybės atkūrimo iki šių dienų. Svarbiausi šimtmečio įvykiai prisiminti dainomis, šokiais, vaidinimais. Jono Totoraičio progimnazijos bendruomenė Lietuvos šimtmetį mini įvairiais renginiais. Vienas jų didžiausioms valstybės šventėms vasario 16-ai ir kovo 11-ai skirtas Lietuvos šimtmečio kelias. Oh.
renginys netradicinis. Svarbiausi šimtmečio įvykiai atspindėti ir moderniu šokiu, ir dainomis, ir vaidybinėmis inscenizacijomis. Programą su gausia mokytojų komanda ruošė ir apie 150 moksleivių. Renginiu buvo norima priminti visą Lietuvos nueitą kelią nuo nepriklausomybės paskelbimo iki šių dienų. Įvairiom formom pateikiamo mūsų istoriniai įvykiai, tai ir moderniu šokiu, ir tautiniu šokiu, ir dainomis, ir vaidinimais, daug medijų pajungta tam, kad mokiniai dar kartą susipažintų, prisimintų būtent svarbiausios mūsų šimtmečio įvykius. Anot pedagogų, praeitį ir jos svarbą mokiniams priminti svarbu ne tik pamokose ar tradiciniuose minėjimuose, bet ir įvairiomis naujomis formomis. Kad vaikams priimtinesniais būdais būtų ugdomos teisingos vertybės ir meilė tėvynei. Lietuva, man tai šalis, kurioje aš gimiau, ištariau pirmosius savo žodžius, tai šalis, kurioje aš galiu būti savimi ir esu laisvas. Lietuva, tai vieta, kur aš jaučiuosi saugiai, kur jaučiuosi laukiama ir mylima. Lietuva, man yra gimtinė, mano namai, šeima, artimieji bei draugai. Ateisiu aš pavasario prisekti, prie kiekvienų namų kiekvienų. Kad nežinodami savo praeities, mes negalėsime kurti ateities. Tai vat mūsų mokiniai, tai yra mūsų ateities kūrėjai ir jie mūsų praeitį turi labai gerai žinoti tam, kad jie kurtų mūsų Lietuvą, kurioje bus gera gyventi. Renginį pro gimnaziją žada padovanoti ir miesto bendruomeniai. Vėliau jį galės pamatyti visi norintys. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju už dėmesį, jo lauksime ir rytoj. Marijampolės Šventos Cecilijos gimnazija ir Vilkaviškio vyskupijos krikščioniškosios kultūros centro meno mokykla kviečia visus besidominčius ugdymų gimnazijoje ir meno mokykloje į Atvirų durų dieną. Atvirų durų diena vyks kovo 14-ąją trečiadienį 17 valandą, Naujakurių gatvėje 6. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi, nedidelis lietus. Pūs pietvakarių vėjas 2 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys 2 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, nedideli krituliai. Vėjas pietų 4 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 4 laipsniai šilumos.